Sveiki, gerbėmiai. 17.2024 metų savaitė, mūsų 17 susitikimas. Ir šiandien aš jums turiu istoriją, kuri man pačiam yra labai įdomi ir labai svarbi. Skaidrėje matom. Operations Eagle Claw. Net nežinau, nagai, letina, grabštas. Nuotraukose matom pulkininką Bekvitą. Delta sukūrėja. Jungtinėse valstijose spespaigos, jie ten turi tokius terminus, operational detachment. Tai operational detachment alfa yra žaliųjų birėčių dvyliktukas. Operational detachment bravo, tai jau skaitosi kopos vadavietė. Operational detachment charlie skaitosi bataliono vadavietė. Operational detachment delta, jie net nevadina savęs kareiviais. Jie vadina...